Tomas atneša štirną. Tomas išgelbėjo štirną. Žiūrėkit, prodiuseriai. Tomas štirną gelbė. Jis drūt stiprus vyras. Nesam te Tomai na pušę paleidamėse. O štirni, o štirni. Varčiu. Nu, paleisti čia. Aš jau jį peršalus. O gal į naminę, Tomai, kokią? Arba naminė, arba kažkas jai nutiko. Jau jį gal. Nu, bė, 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 bė. Na, išėjau.